Mano pasas žalis, kur noriu važiuoju. Taip prieš daugiau nei 15 metų traukė anuomet populiari grupė Žas. Šiandien turime jau ne žalius, o raudonus pasus. Ir į kairę bei dešinę galime matuoti ne tik Europą, bet ir visą žemės rutulį. Kompanija Henley & Partners kas ketvirtį skelbia pasaulio pasų reitingą. Pagal tai, į kiek kitų valstybių galima vykti be išankstinių vizų. Dabar Lietuvos paso reitingas 11. Tai reiškia, kad mes, kaip ir Slovakai bei Lenkai, galime laisvai keliauti net į 181 valstybę. Šiuo aspektu lenkiame kaimynus latvius bei estus, esančius 12 ir 13 vietose ir net tokias šalis kaip Kipras, Lichtenšteinas ar Monakas. Po sovietų okupacijos pirmosius lietuviškus pasus, atitinkančius visus kelionėms skirtų dokumentų reikalavimus, gavome 1992. Be kūjų, be pjautuvų ir mokysimės būti piliečiai. Tačiau galimybės taip laisvai skrosti pasaulį dar teko gerokai palaukti. Ar žinote, kaip atrodė pirmieji lietuviški dokumentai prieš daugiau nei 100 metų? Pavyzdžiui, nuotraukai galima buvo pozuoti ne po vieną, o ištisomis šeimomis. Šis vienas pirmųjų tarpukario kelionės dokumentų priklauso Vytautui Šaikui. Jis augo per 300 originalių dokumentų, daugelį jų bus galima išvysti ir netrukus pasirodysiančioje knygoje. Kolekcininkas pasakoja, kad anuomet grupinės nuotraukos dokumentuose atsirasdavo dėl taupumo. Sakykime, užsienio paso išdavimas su viza galėjo kainuoti nuo 60 litų, net iki 400 litų. Tai įsivaizduokim, koks tai buvo pinigas ir už tai, reiškia, darydavo nuotrauką su viso šeima, ir bet buvo sąlyga, kad visi turi kartu ir vykti. Jei vienas iš nuotraukos herojų iškeliaudavo Napilin, jo veidą tiesiog užbraukdavo, o dokumentas likdavo galioti gyvajam. Beje, tarpų karių gauti vizą dažniausiai nebuvo problema. Žodžiu, žmogus nori gauti lietuvišką vizą, jis sumoka tam tikrą žyminį mokestį ir gauna vizą, tinka keliauti vieną kartą į Latviją 38 metais. Toliau, tuo laiku, kadangi buvo Vilniaus kraštas okupuotas Lenkų, o Ispanijoje 36-39 vyko pilietinis karas, tai tinka keliauti į visas šalis, išskiriant Lenkiją ir Ispaniją. Reiškia, tas pasas gavai vizas ir galėjai keliauti bet kokią pasaulio šalį. Vytauto Šaikaus kolekcijoje ištisas dokumentų arsenalas, pasakojantis mūsų šalies sudėtingą istoriją. Čia ir įvairūs tarpukario dokumentai. Taip pat ir sovietmečio raudonieji pasai bei iškvietimai, primenantis, kad kiek daugiau nei prieš 30 metų dauguma mūsų kelionių baigdavosi ties geležinę uždangą.